Kągi, sveiki visi grįžę prie naują video. Šiandien mes ruošiam variklių skyrių dažymui. Tai kaip matote, jisai iš tikrųjų jau yra nuriebalintas. Kaip visada pagrindė, tai reikia atlikti tokius dalykus. Ir aš iš tikrųjų nuriebalinsiu jį dar antrą kartą. Ir tą mes naudosim nefrasą kartu su kempine. Ir kažkokį švarų skudarą susirasim vėl, kad galėtume staigiai nusausinti ir visą purvą pašalinti. Iš pradžių bandėm su universaliu, nesam parimti šitos kompanijos, jeigu ką. Šiaip jis gan padėjo, bet norėjusi kažko stipriau, tai kaip ir minėjau, pasiėmė nefrasą ir staigiai viską pralenkė. Taip. Apart minėtų priemonių nuriebalinimui, mes turim šlifavimo kempinėlių, kad pašiaušti visą dangą ir galėtume užpūsti gruntų. Suktuką su šepečiu, rūdžių židinę ir šepetėlius vienkartinius, bet galima pasimti ir kokį seną, jau nenaudojamą šepetuką, jūsų pasiekti labai sunkias vietas, kaip pavyzdžiui šitoj sterpėj arba kažkur kitur. Pagal planą reikia palaukti, kol mano draugas būtų atvažiavęs, jisai būtų už mane filmavęs, nes aš kartais užmiršiu pagrindinius dalykus nufilmuoti, bet bent šį kartą pasistengsim kažką padaryti, tad kimbam prie darbo. Tai čia biški yra reikalų pasiekti šitas vietas, bet man atrodo susitvarkysim po kažkiek laiko. Pasiekti irgi yra reikalų visokių. Žiauriai nepatogu su viena ranka dirbti, bet ką jau padarysi. Visas skyrius yra nuriebalintas, dabar teliko šveisti. Tai kadangi daug židinių rūdžių matos, reiks čiupti suktuką su šepečiu to ir nuvaryti jį iki metalo, panaudoti surišėją, o paskui su gruntu užpūst ir uždažyti. Ir biški iš tikrųjų su viena ranka filmuoti yra nevarkė, bet bandom šiai. Yra biški reikalų, bet dabar čia viską iki metalo, tai oi, bus reikalų. Gerai, paskui sugrįšiu, kai pabaigsiu kažką padaryti. Tai vat. Didžioji dalis teliko nušveista. Reikės užpūsti jį su rūdžių surišėju. O čia va, irgi jau spėjau irgi prabraukti su 108 kempinėliam. Irgi čia biškime iki metalo nusiverčiu, nes toks visas, kad šitą skyrių tikrai kažkas jau dažė. Tai jo, čia irgi užpūsim. Pasiėmiau peiliukus hermetikai, bet nes paskui naują užtiesim. Ir dabar varom likusią dalį. Visiškai neapsisprendžiu, kaip aš viską čia darau. Žodžiu, planas pasikeitė, mes nešveisim iki seno grunto, mes nušveisim plikai iki metalo, naudodami suktuką ir tiesinį šlifuoklį. Vietom, kur labai sunku iš tikrųjų pasiekti. Angalys iš tikrųjų vieni bus iš šitų ir nailoninis šlifavimo diskas. Ir pratestinau, šiaip gan neblogai padeda nusiimti visą seną spalvą, tiksliau dažus senus ir seną gruntą. Tad kimbam prie darbo.
tęsiam toliau visą tą darbą, tai dabar mes pasiėmėm rūdžių surišėją. Žinoma, nei vienos kompanijos, kur čia rodau, nesu dabar paremtas, bet pasiėmėm Dinitrol rūdžių surišėją ir užsipusim slankščius irgi tuo pačiu. Bet pagrindė dabar, ką mes padarysim, tai su nefrasu nuriepalinsim viską, kur yra pašiaušta, kur yra dulkės, riebalai susidarę ir užpuršim surišėją. Kaip matot, čia jau biškai paputėm ir visai man patinka ta spalva violetinė tokia susidarus. Tai jo. Jo, bet prasideda diena, kai pagaliau galėsim dažyti gruntų prakeiktą variklio skyriaus. The side of my crib looking like Wrigley Field, covered with ivy. I could have been one of the Isleys. Nothing surprises me. I'm obviously high in the driver's seat. It's like I'm rhyming on a silent beat. The groove moves like voodoo, put a needle in the car. Yo, is that Don Cheadle in the car? It looks just like him. Taip, pagaliau užgruntavom variklio skyrių. Dabar reikia palaukti 3 arba 4 dienas, kad jisai pilnai išdžiūtų. Tad we out here, you understand me? Queens in this motherfucker. Always, man. Yo, listen, one more time. Yo, in front of 50,000 screaming higher than I ever been. Eyes closed, mommy, I'm a rock star. Pacinas, jokios pagalbos, tai biški nervai purto. Širpulys eina, nes norisi geriausio rezultato, tai pasistengsim. Maišom. Taip, pirmas sluoksnis padengtas. Judam toliau. Naktis. Perlas padengtas, teliko lakas. Taip, dabar yra vidurnaktis. Mašina baigta lakuot. Ir štai ir jį. Na, labai atsiprašau, kad nerodžiau, kaip dirbu. Tad prašau supratimo, kadangi matot, jau tikrai yra labai vėlu, aš nenoriu erzinti kaimynų, nei savo tėvų. Tad tuo pačiu atsiprašau mamą, kad labai triukšmavau su kompresoriu veikiančiu, bet automobilis yra užlakuotas, yra tokių šiokių tokių kliunkių, bet jisai užlakuotas, perlas yra. Ir aš sakyčiau, kaip pirmam kartui, tikrai neblogai viskas gavosi. Tai va, galutinis rezultatas, kaip matote, jau esu šiek tiek jau apsirinkęs variklį, tai jau po biškį krausiu, bet sakyčiau tikrai neblogai. Kaip pirmam kartui, man tikrai neblogai gavosi. Žinoma, čia buvo biškį, jeigu sufokusuot, biškį įvyko klaidelė, bet su daugeliais žmonėmis šnekėjau, tai nusprendėm, kad tiesiog fuck it, nes race car. Tai va. Bet sakyčiau, tikrai gražiai visas perlas. Jeigu galėtų sufokusuoti man kamerą, prašyčiau. Visai neblogai. From every angle,
This car looks absolutely evil.